Šioje vaizdo įrašų serijoje specifiškai pakalbėsime apie karo traumą ir potrauminio streso sutrikimą. Vaikai išgyvenę karą dažniausiai būna patyrę kelių skirtingų rūšių traumas. Jie galėjo būti patys sužeisti, tai yra patyrę fizinį smurtą, kuris be abejonės visada yra lydimas ir emocinio smurto. Tapo kitų žmonių kančios ar mirties liudininkais, tai yra stebėjo grėsmingus įvykius iš šalies. Karas dažnai yra lydimas maisto, vandens, sanitarinių gyvenimo sąlygų stokos, o tai taip pat kelia tiesioginę grėsmę asmens gyvybei ir sveikatai. Karo trauma dažnai su savimi nešasi ir asmeninį tiesioginį smurtą prieš labiausiai pažeidžiamas visuomenės grupes, tai yra moteris ir vaikus. Vaikai, ypač mergaitės, gali būti seksualiai išnaudojamos, tapti prekybos žmonėmis aukomis. Karas yra neatsiejamas ir nuo didžiulių netekčių, pradedant nuo artimųjų šeimos narių, draugų mirties, baigiant savo namų, įprastų gyvenimo sąlygų ir saugumo jausmo netekimu. Taigi, karo trauma yra kompleksinė trauma, kurią sudaro įvairiaus pobūdžio besikumuliuojantis trauminiai išgyvenimai. Taip kaip vaikas įveiks patirtus trauminius išgyvenimus, priklauso nuo daugelio rizikos faktorių ir apsauginių faktorių. Pagrindiniai rizikos faktoriai yra susiję su anksčiau patirtomis traumomis bei artimo saugaus asmens nebuvimu vaiko gyvenime. Taigi vaikai, kurie savo šeimose anksčiau patyrė smurtą ir nepriežiūrą, augo institucinėje globoje, turi didesnę riziką būti paveikti karo traumos. Atitinkamai, apsauginiai faktoriai yra artimo ir saugaus asmens buvimas šalia, tinkamos psichosocialinio gyvenimo sąlygos. Esant rizikos faktoriams, karo traumos pasekoje gali vystytis nerimo sutrikimai, depresija ar potrauminio streso sutrikimas. Patirti trauminiai išgyvenimai taip pat gali būti išveikiami per kovoti, bėgti ir sustingti reakcijas, apie kurias jau kalbėjome pirmoje dalyje. Noriu šiek tiek daugiau papasakoti apie potrauminio streso sutrikimo požymius vaikų amžiuje. Visos reakcijos į ūminę traumą yra normalus atsakas į nenormales aplinkybes. Tai yra fiziologinis mūsų kūno atsakas į grėsmę, kad mus apsaugotų. Ne visiems išgyvenusiems trauminę patirtį išsivysto potrauminio streso sutrikimas. Tai priklauso nuo rizikos ir apsauginių faktorių. Tačiau, jei vis dėlto taip nutinka, vaikų amžiuje potrauminis stresas pasireiškia trimis pagrindiniais požymiais. Pirmasis – tai yra įkyrūs fragmentiški prisiminimai apie traumuojantį įvykį. Jie gali pasireikšti miego metu sapnuojant košmariškus sapnus, ar dienos metu tiems prisiminimams kylant staiga vaizdinių, garsų ar kitų pojūčių pavidalu. Tokius patyrimus vadiname flashbackais arba lietuviškai invazijomis. Jų metu vaikas gali tapti neramus, sudirgęs, bėgti slėptis, muštis, dengti ausis arba veidą ir panašiai. Taip yra dėl to, kad šie prisiminimai kartu su savimi nešasi tą patį kūno patyrimą, kuris ir buvo traumuojančio įvykio metu. Dėl didelio prisiminimų intensyvumo vaikai gali pradėti vengti tam tikrų vietų, veiklų ar dirgiklių, primenančių išgyventą traumą. Trauminį prisiminimą gali iššaukti tokie jutiminiai dirgikliai, kaip vaizdai. Pavyzdžiui, televizoriaus ar telefono ekrane matomi sprogdinimai, bet kokios ugnies vaizdas, galbūt elementari žali spalva, primenanti karinę techniką, raudona spalva primenanti kraują, arba tiesiog tamsa. Tai taip pat gali būti kvapai, pavyzdžiui, dūmų kvapas, ar garsai, primenantis šaudimo, sprogdinimo garsus, žmonių, vaikų klyksmą, verkimą ir panašiai. Netgi prisilietimas,
gali būti trauminis dirgiklis, jei trauminio patyrimo metu vaikas buvo išgąsdintas, kai prie jo netikėtai prisilietė koks nors žmogus. Šalia viso to atsiranda ir nuotaikos bei emocijų reguliacijos sunkumai. Priklausomai nuo to, kurį kovoti, bėgti arba sustingti reakcijos atsaką pasirenka vaiko smegenis, vaikas gali tapti arba labai užsisklendęs ir uždaras, atrodyti prislopintas arba būti nerimastingas, sudirgęs ir agresyvus savo ar kitų atžvilgių. Vaikams išgyvenusiems traumą taip pat gali ilgam sutrikti miegas. Dar viena labai svarbi vaikų reakcija į traumą yra regresas. Tai reiškia, jog ūminės traumos pasekoje vaikas gali prarasti kai kuriuos iki traumos išugdytus įgūdžius ir grįžti į savo ankstesnės raidos etapus. Pavyzdžiui, vaikas gali pradėti vėl šlapintis į lovą, gali grįžti anksčiau vyravusios baimės, vaikas gali prarasti kai kuriuos mokymosi įgūdžius. Tokiose situacijose parodykite vaikui daugiau atjautos ir padėkite sunkumus įveikti kartu. Ką daryti arba ko nedaryti, siekiant padėti vaikui išgyvenusiam traumą? Visų pirma, labai svarbu stebėti vaiko elgesį ir identifikuoti jo trauminių prisiminimų dirgiklius. Ar vaikas pamatė kažką, kas jam sukėlė nemalonius prisiminimus, ir dėl to jis dabar užsisklendė ir nebenori bendrauti, arba atvirkščiai staiga tapo irzlus ir supyko, ar kažkokie aplinkoje esantys garsai galėjo vaiką sudirginti taip, jog jis užsidengė ausis, pabėgo ir pasislėpė. O galbūt mano neapgalvotas ir staigus prisilietimas išblaškė vaiko dėmesį ir jam sunku grįžti prie ankstesnės veiklos, kurią jis užsiėmė. Trauminės patirtis vaikai išveikia labai įvairiais būdais. Jie gali jas išžaisti, išpiešti, iššokti, iškalbėti. Kadangi trauminė atmintis įsirašo į kūną, labai svarbu vaikams suteikti galimybę įsitraukti į su kūnu susijusias veiklas. Tai gali būti sportas, įvairūs tempimo, mindfulness pratimai, šokis, dziudo ir panašiai. Nespauskite ir neverskite vaiko pasakoti apie trauminį patyrimą. Neklausinėkite detalių. Jei vaikas piešinyje pavaizdavo tam tikras trauminės patirties detales, galite tiesiog atsargiai paprašyti papasakoti apie piešinį. Jei trauminė patirtis yra išveikiama per žaidimą, galite įsitraukti į žaidimą ir paklausti, o kaipgi žaidimo veikėjai jaučiasi. Jei žaidimas yra perpintas agresijos elementais, svarbu akcentuoti savo ir kitų žaidimo veikėjų saugumą žaidimo metu. Jei vaikas prakalbo apie savo trauminę patirtį, leiskite jam kalbėti tiek, kiek jis gali ir nori. Tik supraskite, jog tuo metu jūs turite sutelkti visą savo laiką ir dėmesį į vaiką. Pasakoti apie trauminės patirtis nėra lengva. Dėl to vaikas turi pajusti, jog jūs esate čia ir dabar su juo, visu 100%. Fiziškai nusileiskite į vaiko lygį, švelniai žvelkite jam į akis, tačiau jei vaikas nenori, neforsuokite akių kontakto. Savo kūno kalba atspindėkite vaiką, tai yra susiderinkite su juo. Jei vaikas yra atsiklaupęs ant kelių, atsiklaupkite ir jūs. Jei piešia su raudonos spalvos pieštuku, paimkite ir jūs raudonos spalvos pieštuką. Kalbėkite švelniu balso tonu. Naudokite kiek įmanoma mažiau žodžių. Pasakojant apie traumines patirtis, vaikų smegenys nebus pajėgios išgirsti daug žodžių. Atspindėkite vaiko jausmus, juos įvardindami. Suprantu, jog labai išsigandai. Turėjo būti tikrai baisu. Pokalbio metu nenaudokite hiperbolizuotų, gąsdinančių žodžių. Tokių kaip tai, kas nutiko tikrai siaubinga, tai tragedija ar panašiai. Jūsų buvimas su vaiku turi įnešti kiek įmanoma daugiau ramybės.
Po pokalbio parodykite vaikui, jog vertinate jo pasitikėjimą jumis. Ir padėkokite už tai, kad jis išdrįso papasakoti savo patirtį. Taip pat įgalinkite vaiką. Tai yra pasiūlykite atsigerti vandens ar užkandį. Trauminių patirčių pasakojimas gali išsekinti vaiko kūną, tad būtina padėti jam sugrąžinti prarastą energiją. Lygiai taip pat labai svarbu pasirūpinti ir savimi. Klausytis trauminių patirčių istorijų tikrai nėra lengva, tad atjauskite save. Leiskite jumise susikaupusiems jausmams išsilieti saugioje aplinkoje, įgalinkite save stikline vandens ar užkandžiu, atraskite būdus, padedančius jums nurimti. Daugiau apie pagalbos savo būdus kalbėsime kitoje vaizdo įrašų dalyje.